Sveiki, aš Evaldas. Dirbu istorijos mokytoju, todėl labai domiuosi Lietuvos istorija. Daugiausia apie ją sužinau iš knygų. Beje, iki šiol dažnai pasvajodavau, kad būtų tiesiog nuostabu pačiam pamatyti originalius istorinėse knygose minimus šaltinius. Pasirodo, dabar tai įmanoma. Ir tam nereikia išeiti iš namų. Šiandien svetainėje www.apavaldas.lt galiu peržiūrėti ar prasisiųsti į savo kompiuterį įvairių istorinių rankraščių, dailės kūrinių, archyvinių dokumentų. Parodysiu ir jums, kaip galima internetu susipažinti su kelių amžių senumo dokumentais. Taigi svetainė www.apavaldas.lt tikras lobynas. Įrašykime šį adresą naršyklės adreso laukelyje. Na, pradinis puslapis yra gan lakoniškas. Matome paieškos sistemos langą. Tačiau prieš ko nors ieškant, siūlyčiau daugiau sužinoti apie šį projektą. Reikia spausti štai čia. Perskaitę čia pateiktą projekto aprašymą, daug geriau įsivaizduosite, ką šioje svetainėje galite rasti. Norimam dokumentui rasti, naudokite paprastą arba išplėstinę paiešką. Visada pirmiausia pamatykite paprastą ir tik tada, kai jos rezultatą jūsų netenkina, naudokitės išplėstinę. Paprastą paiešką naudotis palyginti lengva. Visų pirma, reikia įrašyti autorių. Žinoma, ne visada pavyksta tiksliai prisiminti reikiamo autoriaus vardą ir pavardę. Tokiais atvejais gali labai praversti šis įrankis. Tarkim, prisimenu tik autorius vardą. Įrašau Motiejus ir spaudžiu ieškoti. Štai siūlymai. Aš turėjau omeny Motiejų Valančių. Taigi, prie šio vardo pažymiu varnelę ir spaudžiu perkelti į paiešką. Matote, mano pasirinktas autorius buvo automatiškai rašytas į paiešką. Na, čia dar įrašysiu ir reikšminį žodį – blaivybė. Beje, ieškoti reikimo dokumento galima užpildžius vos vieną laukelį. Tačiau paieška bus greitesnė ir nurodysite daugiau tikslios informacijos. Norėdami atlikti tikslesnę paiešką, naudokitės išplėstinės paieškos langų. Reikia paspausti štai čia. Dabar galite nurodyti daugiau kriterijų. Pasirinkti kalbą. Pažymėjus šias varnelės, galima pasirinkti, kur bus ieškoma saugomų dokumentų. Bibliotekose, archyvose ar net muziejuose. O šios galimybės naudingos, jei į paieškos langelį įvedami keli žodžiai. Taškelį padėjus čia, sistema ras tik tuos tekstus, kuriuose yra visi įrašyti žodžiai. O pažymėjus šį pasirinkimą, visus dokumentus, kuriuose yra bet kuris iš įvestų žodžių. Bet manau, kad šį kartą mums užteks greitosios paieškos, todėl grįžtu atgal ir spaudžiu ieškoti. Oho! Apie tokį dokumentų sąrašą prieš keletą metų galėjau tik pasvajoti. Matote, pagal nurodytus paieškos kriterijus, čia išrikiuoti visi su blaivybė susiję Motiejaus Valančiaus tekstai. Na, sąrašas tikrai spūdingas. Be to, prie kiekvieno dokumento ar leidinio nurodomas jo pavadinimas, leidimo metai ir apimtis. Daugiau apie dominantį kūrinį galima sužinoti iš jo aprašo. Aprašę matome pasirinkto dokumento pavadinimą ir kalbą, kuris buvo spausdintas, jo puslapių skaičių, dydį, leidimo metus. Taip pat nurodyta, kur saugomas dokumento originalas. Šiuo atveju Nacionalinėje bibliotekoje. Na, laikas žvilgtelėti ir į patį dokumentą. Juk smausu, tiesa? Tam spusteliu nuorodą, vaizdas. Viskas, prieš akis visi, 44 šio leidinio puslapiai. Kiek labiau nei titulinis vapas, mane domina pats tekstas. Norėdamas atversti kitą puslapį, spaudžiu šią nuorodą. Taip versdamas puslapį po puslapio, galėsiu perskaityti visą knygą. Kągi, bent trumpai papasakojau ir jums, kaip naudoti svetainę www.apavaldas.lt. Linkiu sėkmingų paieškų ir esu įsitikinęs, kad tikrai rasite įdomių dalykų.